Labas vakaras. Sveiki, vaikai. Šiandien paskaitysime pasaką apie melagėlio pasakas. Kaip čia jums sekasi? Kaip, ar mokate meluoti? Nelabai. Pažiūrėkim, kas čia parašyta, kaip sekasi. Menas vis dėlto meluoti. Einu per lauką ant kelio tabokinę. Atidarau joje kitą, tik didesnę. Atidarau dar didesnę, joje vėl kitą, tik dar didesnę. Atidarau tą dar didesnę, o joje pilna gražiausio šilko rietimų. Kaip gerai būtų. Iškėliau vieną rietimą, švyst aukštyn. Tasai išsivyniojo ir pasidarė gražiausias takas. Iki pat debesų. Aš tuo taku kabarai, aukštyn į dangų žiūriu, ogi ant debesų karvės ganosi. Prie upelio guli piemuo, pasidėjęs po galvą botagą ir žvaigždės skaičiuoja. Neįtikėtina. Meluoji. O jei netiki, pats užlipk ir pamatysi. Kaip čia įdomiai, na jau pažiūrėsiu, kas čia toliau vyko. Kas toliau? Pavargau beidamas, atsisėdau. Ogi žiūriu dvi skruzdėlės, prie smilgos pririštos. Pasikinkiau aš abi į skiedrą ir važiuoju savo atsilošęs, kaip ponas. Priešais atitipena ežys, vos pajuda, mat kojytė sužeista, vargšas. Pavežk, sako, mane iki namų. Įsiverčiau tą ežerį savo vežėčias ir bildam toliau, net žemė dreba. Išgirdo vilkas, o tas buvo labai šalkęs ir mėgo arklieną. Kad puls iš krūmų, kūliais persivertė per mano skruzdes, paukšt galvą į pušį išsitiesi negyva. Baisu. Įsiverčiau į vežimą. Nulupsim kailį, bus eželių su ežienė, pasities prie lovos. Dundam toliau, netiltai braška, per vieną tokį belekiant, triaukštį lūžą, mūsų vežimas, keberaukštį upę. Oi, tada dėjosi. Oi, melagis, jei netiki, pats pasikinkyk dvi skruzdes, į skiedrą ir pamatysi. O aš jau ir patikėjau. Aš irgi. Jau pradėjau taip ir įsivaizduoju tas skruzdėlės ir tuos ežius ir tą vilką. Na. O čia, ha, bet čia dar toliau parašyta. Na, jau kas čia toliau vyko, at, kokia pasaka. Turiu tokį botagėlį. Pliauškinu eidamas ir viskas virsta tuo, kuo panoriu. Kaip gerai. Prie takelio kupstas, kur radau pririštas skruzdėlės. Drožiau per jį, ogi gražiausia pilis bestovinti. Pasibalnojau šį kartą vorą. Ir lapatai pro vartus į tą pilį. Pamatė sargybiniai, subėgo, kad apipuls iš visų pusių. Aš pliaukšt savo botagėliu, voras beregint surezgė voratinklį, švyks jį užpuolikams ant galvų, susėmiau visas, kaip žuvis tinkle, užsiverčiau ant pečių ir kils pakils, streik pastreik, tuomet savo einu. Prišuliuojam tai visi prie durų. Užrakintos. 9 spynos,
ant durų pakabintos. Pliaukšt savo patogėlių per visas devynes ir atsidarė. O kas ten? O ten, bene nebepapasakosiu. Kodėl? Nes vis tiek sakysi, kad meluoju. Sakyt, kas buvo toliau? Pavargo melagėlio botagėlis. Kitą kartą, jeigu gražiai paprašysi, vėl papliauškėsiu, o jei barsiesi, vadinsi melagiu, į kampą pastatysiu. Ir tiek jį tematys. Ai, botagėlį pastatysiu. Čia tas stebuklingas botagėlis, tokias pasakas. Kaip iš piršto laužia. Na, bet jau taip. Mandrai tos pasakos. Ir vat, iš tikrųjų, tikėk, netikėk, buvo taip, ar nebuvo, kas čia gali pasakyti. Niekas. Bet, kaip sako seni žmonės ir išmintingi žmonės, melagis. Melavo. Per tiltą važiavo. Ratukai pakrypo. Melagis išvirto. Štai jums ir pasaka